Sveiki, mėlyjei, čia laida Lietuva sveiksta. Ypač vasarą, pati savo taip sakau, ir kai įjungiam šitą dirbtinę lempą, suvokiu, kad kartais ir jos reikia, kad tas sveikimas būtų dar didesnis. Čia šalia manęs studijoje, upėje, prie paplūdimio, kaip tik tai pasitaiko šitą keistą vasarą, būna pagarbos verti žmonės. Ir šiandien vieną tokį vėl turiu. Tai yra profesorius Robertas Badaras, toksikologas. Toks labai, labai geras buvo pasakymas jo paties, taip pat, man atrodo, jis pats ir tai pasakys. Žmogus, kuriam ne taip pat. Žmogus, kuriam prasmė yra iš tų dalykų, kur nebūtinai visą pasaulį apversti. Gal geriau vieną išgydyti. Va taip, Robertai, jūs matau. Sveiki. Gerą dieną. Matyčiau jūs kasdien panoramoje turintį savo rubriką, o dabar būsite sveiki. Matyčiau tokį, galėtų tokia būti rubrika, ir jūs ne ten. Ir jūs pasirinkote būti, kaip dabar vadinasi tiksliai jūsų organizacija, kurioje daugiausia dirbat? Aš dirbu savo pirmoje darbovietėje pastaros 37 metus, tai yra toksikologijos centras, Respublikinė Vilniaus universitetinė ligoninė, toksikologijos centras. Kuris įsikūręs? Tautai žinoma kaip Lazdynų ligoninė. Taip. Ir jūs ten 37 metus. 7, jo. Kokio čia rezultato siekėt? Ne, aš gal tiesiog toks tingus personažas ir neieškau geriau. Man patinka, ką aš darau. Ką darot, kad jums patinka? Ką aš dabar darau. Anksčiau savo karjeros pradžioje buvau gydytojas, dabar esu viršininkas, o viršininko darbas apibūdinamas labai tokį gerų anekdotą. Man patiko, sako, skambina vienas vadovas kitam, sako, ką veiki? Nieko, dirbu. Tai, tarsi, ką veikia vadovas? Jis veikia nieką, taip sakyti, didžiosios daugumos. Ką jūs laikot tai, kas nauja? Čia šiaip nauja, čia ne mano sugalvota, yra toks gražus jungtinių tautų apibrėžimas, kad naujos psichikos medžiagos yra tos, kurios neįtrauktos į 71 ir 61 metų sąrašus. Tai kai kurios jos už visus čia esančius senesnės, bet jos priskiriamos naujoms ir labai tokia graži statistika. 24 metais Europoje buvo 1000 nauja medžiaga fiksuota. Dabar į metus taip stabiliai 50 plius minus, tai yra po vieną per savaitę, bet šių metų ataskaitoje Europos psichinių medžiagų agentūros įvardinta, kad pastoviai rinkoje sukasi plius minus 400 medžiagų, nes kai kurios ateina, nepasiteisina, išeina, ar dėl gamintojų problemų, ar dėl komplianso su vartotojais netinkamo, bet realiai Europoje funkcionuoja apie 400 naujų medžiagų. Jeigu klasikinės buvo 6-7, tai šitas yra. Čia tos 6-7, kurias galima pagal testą, narkotikų testą atpažinti, kurį testas parodytų. Sakykim, kartais galima. Kartais galima. Arba jeigu tai būtų visiškai tiksliam, tai medžiagos, apie kurias kalba testas. Iš tiesų, jis duoda ir falš pozityvius, ir falš negatyvius rezultatus. Tai toks, grubiai šnekant, kaip nėštumo testas, net jeigu jis teigiamas, jūs eini pas specialistą klausia, ar tikrai jau čia taip yra. Taip. Tai tas testas labai orientacinis, tiesą sakant. Važiuoju, kažkokio man net ir filosofinio požiūrio norisi. 400, tai egzistuoja kažkoks paralelinis pasaulis? Jis ne paralelinis. Deja. Jo, iš tiesų tai yra Z kartos problema. Tai yra šitų Z problemos ir praktiškai jų kaip anksčiau buvo skirstoma suaugusių medicina ir pediatrai, dabar aš manau, kad reikėtų kažkokią Z kartos mediciną daryti, nes tai yra visiškai, bent jau kas liečia apsinuodimus ar priklausomybės, tai yra visiškai kitas pasaulis. Lyginant su visais, kaip sakyti, 23 dešimties jau ar 4 dešimties asmenim, tai aš nekalbu tos dinozaurus, kur virš 40. Tai visai kitos medžiagos, visai kita motyvacija, visai kitoks suvokimas, kas yra norma. Norma tai kiek man užtenka vienam kartui? Kas yra gerai, kas yra blogai. Ar vartoti yra blogai, ar tai kenkia sveikatai, ar nevartoti yra nebe norma. Mes kalbame apie vartojimo normalizavimą. Kas tai daro? Pagrindė bendramžiai, socialiniai tinklai
ir labai taip gerai organizuota ta, tokia marketingo kampanija, kuri taip lygtai spontaniška, bet iš tiesų taip atrodo, kad ten kažkas taip gražiai žaidžia. Ir tai labai veikia. Ir tai užtikrina. Man atrodo, jūs esat ryškių pavadinimų žmogus. Ar galim teigti, kad jeigu jūs auginate vaikus, jie tikrai pavartos kažką iš tų 400? Ir nuo to neuždarysit vaikų kažkokioj kanarėlėje, ne kaip kanarėlės kažkokiam lizdelėje, bet su tuo reikia tiesiog žinoti, kaip veikti toliau. Jausmas, kad mes sprendžiam nebe tą problemą. Visada mes galvodam apie prevenciją, kaip neprileisti. Bet tai, ką iš jūsų girdžiu, tai ne apie tai dabar jau rinka kalba. Mano vaikai jau suaugę, peraugę šitą amžių, aišku. Jūs kaip senelis, ar ne? Kaip Jo, senelis. aš daugiau jaudinus kaip senelis, nes tuoj statys laikas, kai anūkam reikės į mokyklą ir aš tai sakiau, jeigu situacija nesikeis, mes su darbu ir su beisbolo lazda vaikščios iš paskos, bet aš nesakyčiau, kad neišvengiamai nepavartos, bet kad nebus pasiūlyta, tai jokių šansų nėra. Su tokiais įstatymais, kokius mes dabar turime? Tai įstatymai lyg tai geri, bet kad jie dar turėtų veikti. Jie dar turėtų veikti. Gerai, nesiimkim būti policininkais dabar arba su ta vadinamąją bitvą, žinot, mesti prasmingus darbus, kuriuos darom. Ką mes kaip seneliai, tėvai iš karto galim padaryti, jeigu netyčia, netikėtai, ne tų žmonių sąmoningų prieimimu, nes galbūt dar sąmonės šiek tiek pritrūko, ką daryti toliau? Kad jūs kaip skyrius, kuris priima tuos žmonės, ką jūs darot ir ką daryti artimiesiems? Iš tiesų, tai mes jų priimam gerokai mažiau, mes priimam senius nuo 18 metų. Būtent. Didžioji dalis eina į santaros vaikų skyrius ir jie tenai jau dabar tikrai kartais iki nors sakyti isterinių reakcijų, bet iki nevilties šauksmų. Sako, ką mums daryti, mes anksčiau turėjom kelis per savaitę, dabar turim kelis per dieną. Tuos vaikus jiems veža ir mes matom tokius jau vyresnius, matom daugiausiai arba su traukliais, arba su psichozėm, jie mato dėl vaikų specifikos, jie mato ir sąmonės netikimus ir visą kitą. Ir tiesą sakant, jau Lietuvoje yra fiksuotas mirtis paauglių. Ko mums dar reikia, kokių dar argumentų, kiek mes dar šnekėsime apie tai, kad jeigu mes apribosim tas, kaip sakyt, pagrindinės priemonės, tai yra elektroninės cigaretės, vadinami tie flamasteriai, tai nukentės verslas. Tai bendruomenė yra brandi tiek, kiek jinai pajėgi pasirūpinti, ar stengiasi pasirūpinti savo silpnais. Būtent. Ir jeigu mes statom verslo ten laikinus interesus, aukščiau už vaikų sveikatą, kuri šiaip iš tiesų net finansiškai po to atsiperka, jeigu taip pakalbėtų apie pinigus. Nežmoniška, nepilietiška ir net neekonomiška. Šiaip labai ramybė jūsų balse, kai tai pasakojat ir tokie man dvi eina išvados. Arba jau esat etape, kai net truputėlį nuovargis yra, kiek dar galima jums sakyti, ko jūs dar nematot. Kita vertus, nelabai aišku, į ką mes turėtumėm baksnuoti pirštu. Kai kažkas apsiima ir sako, čia mano klausimas, kažkaip lengviau. Mes tada žinom, kurio žmogaus lyderystės mums čia pritrūko. Jeigu jaučiat, kad čia reikėtų skambinti policijai, tai ir skambinkit policijai, jūs turite krizę. Jeigu jaučiat, kad čia viduje kažko nesusitvarkėm, tai čia ne apie policiją. Tai man jausmas, kad tai, kas yra nelegalu, tai čia kalėjimas. Tai čia kažkas turėtų tiesiog sodinti į kalėjimą tos, kurie kažką daro nelegalaus. Man apie tai, kas dar galbūt legalu yra, mes galim kalbėti. Ir aš manau, mes kalbam apie Z-kartą, ypač apie tuos nepilnamečius, o debiutas visą laiką įvyksta iki pilnametystės, tai mokslas yra jau tos dalykus senai įvertinęs ir pagrindinis įvadas į tos tolesnius produktus, tolesnį vartojimą yra elektroninės cigaretės. Ir jeigu kalbėti apie tai, kas aktualu paaugliams, tai yra tos
vienkartinės su dalykais, kurie jos privilioja, kaip sliekas žuvytė vandenyje. Ne? Šiaip sliekai dažniausiai negyvena vandenyje, bet taip gražiai atrodo, ružavas toks ant kabliuko. Ir tai yra pirmasis kabliukas. Ir tai yra elektroninės cigaretės. Ar jos pačios yra tokios blogos, ar tai, kas po to seka? Labai norisi pradėti mokslauti, bet aš labai mėgstu istoriją. Ir labai dažnai šiandien ir buvo pokalbė, kaip du politikai, profesorius Saulius ir kitas politikas diskutavo apie tai, kam buvo sukurtos elektroninės cigaretės. Elektroninės cigaretės iš tiesų buvo sukurtas, idėja buvo. Herbertas Gilbertas sukūrė tam, kad mestų rūkyti, nes jisai rūkė, bijojo, kad nemirtų, kaip mirė jo tėvelis nuo plaučių vėžio. Jis sukūrė, ką jis sukūrė? Sukūrė tą pačią glicerino mašiną, kuri koncertuose, renginiuose pučia dūmus. Tai ne dūmai, tai yra glicerinas. Jis padarė iš jos didelės, padarė mažą vaikščiojo, pūtė, metė rūkyti, labai džiaugiasi, didžiavosi ir 65 metų rugpjūčio 17 dieną patentavo. Tai 65 metų. Ir kas sako, kad tai yra naujas išradimas, tada ir aš naujas, nes aš gimiau vėliau. Iš vis naujas. Ja. Bet ir jis 38 metus buvo vienintelis vartotojas šito produkto, kol gudrusis kinų verslininkas, farmacininkas Honlikas, ten su juo nesukontaktavo, paėmė tą patį modelį, bet pridėjo ką? Skonį, kvapus, nikotiną. Ir nuėjo. Ir sako, tai naujas produktas. Ne, tai ne naujas produktas, yra labai senas, tik pritaikytas 3 metais. Tam, kad įtrauktų vartotoją, konkrečiai jauną vartotoją. Čia kaip tie mažvakiai, kurie nori, kad būtų ružava. Iš kur aš žinau, kad nes mano mylima anūkė, jau dabar jai 4 metai išaugo iš ružavo periodo, dabar yra Elzasi. Tam lygiai veikia visas marketingas, nes jie tikrai labai gražus, ant kalėdinės eglutės kabinti tokie. Kažkaip išmest gaila. Nori net šiukšlę pakėlus gaila išmest. Taip, va taip ir yra. Ir plus dar kvepia, plus dar saldu ir skanu. Tai koks... Ir dar niekas nesako, kad tai yra blogai. Tai yra gerai, nes tai yra gerai. Ir va šitoje vietoje aš norėčiau pasiremti protingais žmonėmis, šiuo atveju Amerikos CDC ligų kontrolės ir prevencijos centro duomenimis. Man patinka amerikiečiai, jie išvadas duoda paveiksliukais, man tada lengviau supras, aš toks vyresnis žmogus. Ačiū. Ir ten paveiksliukai yra, kodėl jaunimas vartoja elektroninės cigaretės, yra 4 priežastys. Bendramžiai taka, reklama, skoniai ir tik paskutinis yra nikotinas. Iš vis ten jo galėtų nebūti. Nes dalis elektroninių yra be nikotino, bet mes čia kalbame visiškai apie legalius produktus. Po to tai apauga, aišku, tais nailais, kuriuos deda ir po to iš tos šypsenėlės gaunasi traukulinė šypsenėlė, kaip pusė liežuvio nėra, bet tai tas demo variantas, kuo skiriasi nuo realaus. Bet pradžioj tai būtent šitos 4 priežastys. Tai yra bendramžių spaudimas, socialiniai tinklai. Taip. Reklama ir skoniai, būtent tas suformuotas įvaizdis ir tik po to pats nikotinas. Ir australai, kaip uždarė tuos socialinius tinklus vaikams iki 16 metų, tai pagrindinis jų, bent jau užsakytas argumentas buvo tai, kad yra propaguojamas, ne reklama, bet propaguojamas vartojimas būtent šitų psichoaktyvių medžiagų. Visai ne dėl kažkokių kitokių baimių. Viena iš bent jau taip sakė australai savo tuose diskusijose, kurios kažkaip keistai nurimo ir viskas, priėmė. Nesubirėjo Australija kažkaip. Kažkas ėmėsi iniciatyvos. Profesorius Saulius Čeplinskas, jis ryžtingas žmogus, jis sakė, reikia daryti kažką, nes jo vaikai irgi jau peraugė, bet jis tiesiog iš to entuziazmo, jisai žiūri kaip politikas ir Kas dar vyksta? Ar tai yra, net apie suaugusius kalbant, apsinuodijus tuo, net jeigu esi suaugęs, atkritimo galimas elementas? Matot, suaugusių tas visas kaip spektras medžiagų yra visai kitas. Koks suaugęs ten žais su to žinduku. Čia nėra ką veikti? Jau 25 metų tie dalykai išnyksta. Ai, žmonės tiesiog nebevartoja. Žinot, kaip o prie ko tada prieina jie? Kas keičia šitus žindukus, kaip jūs sakote? Tada arba tos sudėtingos psichikos medžiagos, arba eina į
kokį klasikinį produktą. Alkoholio vartojimas pastoviai mažėja, bet yra didelė pasiūla medikamentų, tas medikamentinis priesagas. Čia kažkas viskas, kas ramina. Tam kartui ramina. Ja. Ko paskui žmogus ieško tuose medikamentuose? Kas ten užkabina? Visą laiką norisi nusipirkti ramybę ir kaip sakyti. Taigi, kas skaito ten visokias protingas dvasinės knygas, kas ieško om ar dar kažko. Bet jeigu tu gali čia ir dabar išgerti tabletę ir būti... Kam ten kvėpuoti tą pusvalandį? Apie ką kalba ir kam ten maudys tose ežeruose, kaip jūs pasakėte. Taip. Čia mėgėjams iš tiesų gavai ir toliau savo. Bet tai yra greitasis kreditas, už kurį visiems reikia mokėti. Ir nuo jo yra, jam priprantama? Jeigu pamenat, buvo Amerikoje paskelbta tokia opioidų krizė kažkada. Taip. Ir kaip nebūtų keista, jie paskelbė dabartinis Amerikos prezidentas savo pirmąją kadenciją. Jisai toks, matėt, gana greitai sprendimus priimantis vaikinas, taip ilgai negalvojo. Tai yra opioidinė krizė ir iš tiesų, nes mirtis ten per metus viršė 100 000, realiai, kaip vienas labai gerai mokslininkas pasakė, sako, mes per porą savaičių turim tiek mirčių, kiek buvo per rugsėjo 11 tragediją. Būtent nuo opioidų. Kitaip sakant, opioidai yra medicinos... Medikamentinė. Aš kalbu apie medikamentinės. Taip. Ir dabargi ten buvo ir pagarsėjus ir tos bylos, kai ten jau pradžioje milijonais, po to ir milijardus pasiekė ieškiniai valstijų, tai kompanijai. Ir knygos, ir filmai. Ir amerikiečiai susitvarkė ir mirčių pradėjo mažėti. Ką padarė? Matot, europietiškas požiūris yra toks politkorektiškas. Nedrįščiau prieštarauti amerikiečiai. Pavyzdžiui, sakot, ką padarė? Tos temos yra susiję. Aš jūsų paklausim. Jūs manęs klausinėja, dabar reikia. Kaip jūs galvojat, nuo kelių metų Amerika, kur laisva šalis, ne viską gali daryti. Teisės gauni 3 klasėje, šautuvą 2 klasėje gali nusipirkti. Nuo kelių metų legaliai Amerikoje galima garinti elektroninę cigaretę. Legaliai. Ką reiškia garinti? Nusipirkti. Jeigu sako, nerūkai, jau garina. Nusipirkti elektroninę cigaretę kelių metų. Tai jeigu cigaretę, aš įsivaizduoju kaip alkoholį nuo 21, tikriausiai panašiai. Jo, 21 metai, tai yra laisva, gali daryti, ką nori, taip, nuo 21 metų. Ir amerikiečiai ėmėsi tokių apribojimo priemonių. Su medikamentais taip pat? Jo, ir su medikamentais taip pat, ir jie tengi tie ieškiniai tom kompanijom, kur tikrai nesažiningai reklamavo tos, kaip sakyti, nuskausminančius opioidus konkrečiai. Tai baisingi ir dabar labai suvaržytas tas jų išskirimas, gal net kai kuriuose vietose ir perlenkta, bet išrašymas mažėja, vartojimas mažėja ir jie rimtai pažiūrėjo. Ir įmanoma. Viskas įmanoma. Bet man, Robertai, dar truputėlį paaiškinkit, o ką mes ten gydom? Tu gauni vaistų nuo skausmo, kas ten atsitinka su tuo organizmu? Kuo tai blogai organizmui? Ką jis padaro su mumis? Kai dabar sako jaunimas long story short, ne? Visas pripratimas, cheminis pripratimas vadinasi tolerancija. Tolerancija reiškia, kad tu gali toleruoti dozes, tam efektui reikia didesnių dozių, dozės turi savo pašalinį efektą ir atsiranda fizinė priklausomybė su potraukiu ir nutraukimo fenomeno abstinencija. Čia taip kaip sakyti. Tu nebegali be to gyventi. Kodėl Amerika? Mes vis dar kapanojamės tokiam vaikų darželio lygio diskusijoje, kad draudimai neveikia ir mums patinka, mes čia visi plojam, draudimai veikia. Tie žmonės, kurie sako, draudimai neveikia, tai aš siūlau pradėti prie vaikų darželio. Ten nalų pardavinėti pradžioje, po to dar ką nors, bet kažkaip nutyla, kai patys pradeda turėti vaikų. Ir mes dar ant tiek infantili bendruomenė, kad mums tinka toks pareiškimas. Kaip liūdna. Aš čia turiu padėti savo liūdesį, kurį nuo mažų dienų man kažkodėl atrodė taip džiugu, su vaikais, va taip paimti taurę vandens ir va taip sumušti. Sumuškim. Sumuškim. Ir buvo man taip gražu, kaip tam vaikui irgi gera taip sumušti. Ir tada pagavau save, ką čia darau. Kad aš kitai kartai nešu tai, ką mano kartai davė kaip apdovanojimą. Yra knyga profesorės Gailienės, ne? Ką jie mums padarė. Ir apie tai, kad šita tradicija,
jinai mums buvo palaipsniui įskiepyta tam, kad priimtume visą tą raudoną mėšlą ir mažiau turėtume laiko galvoti. Ir labai gera knyga, nu aš taip nemoku pasakyti, bet profesorės su moksliniais tyrimais, su visko, tarsi, ir tie dalykai išlieka ir jie remiasi dar tokiais pereito amžiaus tyrimais, kad ketvirta karta po holokausto jie vis dar turėjo mitybos sutrikimų. Vis yra genetika ir epigenetika. Tie dalykai persiuda per tokį, per tą ratą. Ir tai, kai jūs pasakote, čia yra rato sukimas toliau. Ir kažkas turi tai stabdyti. Būtent. Bet tai, kad atėjo diena, kai nebegaliu į tai žiūrėti, man atrodo, gal yra sveikimo požymis. Mažas, tas tikros šviesos blyksnis. Labai gali būti, nes tas... Sako, tai tu džiaugies, kad jaunimas mažiau vartoja alkoholį. Tai yra tiesa, sako, bet jie už tai vartoja narkotikus, le. Ir taip kažkaip norisi pasakyti, o tai jeigu leisi vartoti alkoholį, tai bus mažiau narkotikų. Tai toks, plokščias, primityvus argumentas, kurio daugeliu pakanka. Kaip iš tai Z kartai, kur išlaiko dėmesį, žinot, kiek išlaiko dėmesį ties vienu objektu Z kartą. 7 sekundės. 7-12 sekundžių, jo, tai aš manau, tai jie pamatė, viskas aišku gerai. Bet iš tiesų pasiūla formuoja paklausą. Ir mokslu nepagrįsta mintis ir viltis, kad jeigu bus legali pasiūla, nebus nelegalios, tai gražiausiai yra pateikta. Legalizuosim vartojimą, bus geros kokybės produktas, juoda rinka sumažės, o perspektyvų išnyks. Ir kaip sako dabar jaunimas, so what? Lygiai grečiai pakilo legalus ir nelegalus vartojimas, nes tai yra susiję. Pasiūla formuoja paklausą, paklausa formuoja tokį poreikį greit čia ir dabar, ir juodoji rinka čia yra su savo mažesniais mokesčiais ir platesniu spektru. Tai ir dar legalu, ir tau net nebe tabu apie tai. Tie, kurie sako, o jeigu gautume laisvai, tai vaikai, managai, nuskaitykit ką daugiau negu socialinius tinklus. Yra moksliniai tyrimai, kurie rodo, kad švelniai sakant ne, o tiesiai sakant visiškai ne. Ar galiu taip teikti, kad, nes man kažkokią paralelę norisi padaryti su dirbtiniu intelektu, kad tai, kad jūs sakot, kad to, ko nebuvo, aš žinau, kad tai yra labai blogai, nereiškia, kad aš nepriimu to, kas nauja. Tiesiog žinau, kad tai yra blogai. Nes pavyzdžiui, mes dirbtinį intelektą, mes jį priimam, suvokdami, kiek ten yra rizikų ir taip toliau, bet mes jį suvokiam ir mes priimam, kaip yra ten dalykų labai labai gerų. Bet tuo tarpu mes, kai jau aiškiai žinom, kad visi šitie 400 vienetų naujų pavadinimų, gal net be pavadinimų, ir visi kiti dalykai, ir jie su pavadinimais, ten gal net vardą savo duot galima, kaip naujai viršukalniai. Tai, kad kažkaip labai norisi atskirti, kad jūs ne prieš naujovių atsiradimą, lai jos randasi, bet kai žinome, kad jos yra blogis, tai nėra ten ką kalbėti. Net taip kategoriškai aš neteikčiau. Iš tiesų, sakyti, blogis, gėris, kas mes tokie, kad spręstume. Bet mes turim suprasti, kad, tos medžiagos kūriamos dažniausiai ne tam, kad kažkam būtų gerai, o tam, kad kažkas uždirbtų pinigų. Čia yra verslas, kuris nieko asmeniško ir iš tiesų... kai tiek daug yra, kam dar kūrima, tam, kad ta detekcija būtų, nustatymas būtų sudėtingesnis. Nes kol medžiaga neįtraukta į tuos Europos sąrašus, tol yra legali. Ir kai kurios šalis, tame tarpe beje ir Lietuva, yra priėmę tą, kaip sakyti, grupių, medžiagų grupių draudimo tvarką ir ta prasme, bet koks iš tos grupės preparatas yra draudžiamas, bet pavyzdžiui yra kai kurios šalis, kurios, pavyzdžiui, aš iškirpu sagą, aišku, mane žmona už tai bartų ir prisiuvu va čia. Ir sakau, čia jau kitas produktas. Aš moku siūti, sagą prisiūčiau. Taip, skilutė liktų. Jo, skilutė liktų, bet sakyčiau, čia jau ne tas megztinis, čia jau aš pats jį negi buvo tie dizainerio Duraks pavadinimas, ten pakeičia vieną radikalą, kuris oro nedaro ir jau legali medžiaga. Tai va, tokius vaikiškus žaidimus mes žaidėm. Kai socialiniai tinklai pateikia, kad tai yra gėris, Z karta neturi nei laiko, nei noro ieškoti
priešingos nuomonės, nes tam reikia ieškoti. Taip. O jeigu visi aplinkui sako, tai yra geras, tai, tai priimi jau tada priimi kaip tiesą, nes visi taip sako. Tarsime, aš dabar paklausiu, kaip galvoju, kiek tas socialinis burbulas, kuriame gyvenam, įtakoja tą vartojimą? Kaip jūs galvojate? Tai manau, kad svarbiausia. Dabar žiūriu serialus ir jūs pasižiūrėkit, kiek ten yra taurių, kokios jos. Ir labai labai paprasti dalykai. Viskas eina, jeigu kažkiek ten viskas vyksta tokiam prabangoj truputėlį. Vynas vyksta beveik nuo pusryčių ir alus vyksta, jeigu yra koks nors labai liūdesys didelis. Ir tai šitą mes jau matom. Bet ką mato mūsų vaikai, mes dar net nesuprantam, kokiuose rilsuose jie ten būna ir kas jiems yra normalu. Man pediatrija rodė, jis sakė, mano duktė man davė vienas toks labai šviesus žmogus, kolega iš Kauno, per konferenciją parodė, ten kaip tas festuom elektroniniam pučia, šoka, dainuoja, ir toks gražus festivalis. Jaunuolis. Ir kaip tu būdamas ten 19 metų galėtum tiem dalykam atsispirti? Niekaip. Prašnekam apie alkoholį ir apie socialinius burbulus. Aš noriu parodyti, kad ir jūs gyvenate, ir jūsų nuomonę formuoja socialiniai burbulai. Pavyzdžiui, toks elementarus klausimas, bet jis rodo paprastas. Koks procentas suaugusių pasaulio gyventojų niekada nėra vartoję alkoholio? Nėra pabandę. Niekada, taip. Bet reikia pasauliui pasakyti. Pasaulyje. Nes tada indus reikia išmesti, jų labai daug. Kaip čia išmesti jų virš milijardą? Ten siaubingai daug. Gerai, tai klausimas lieka tas pats. Jausmas, kad kiekvienas. Jausmas, kad tai buvo taip arti, kad galima buvo, nežinau, japonams galbūt ten sakė, kažkas galėjo būti ir namudinio, bet gali būti, kad kiekvienas. Taupydami jūsų laidos laiką, nes šiek žmonės žiūri ne dėl to, kad mes čia plėpėtume žiūri gauti kažką tokio. Tai kiek procentų nevartoja nei kartą? Sakykite. Nėra tokio. Nulis. Man taip atrodo. 43. 4 ir 3. Kablelis ši, man atrodo. Kitaip sakant, pusė. Prieš 4 metus buvo 48 ir dabar Jungtinės tautos labai susirūpina, kad tai yra sumažėjimas. Mes gyvenam socialiniam burbule. Tegul jisai vadinasi Europą, kuris yra daugiausia vartojantis kontinentas. Va, kodėl? Bet mes neįsivaizduojam, kad tokių galėtų būti, ar ne? Bet jų yra. Tai, kad mes jų nematom. Taip. Ir socialinis burbulas, jau tokiam seniui kaip aš, tai jūs jau praktiškai ir mažai traukia. Jūsų jauna karta, jeigu kalbant apie tas medžiagas, ar ne? Psichikos naujasias. Tai fenomenas, apie kurį dabar daug šneka epidemiologai, yra tas socialinis normalizavimas. Pas mus pateko vienas toks vyras, 19 metų, kuris nusipirko ten tą buteliuką tos smailo, šypsenėlės, įsilašino į savo, tai ką jie daro dabar, jau tiek vaikai žaidžia su tom vienkartinėm, jau rimtesni, jau lašinasi patys ir gamina patys ten tos kyščius. Įsilašino 5 lašus, kaip dabar atsimenu. Jis taip teigia. Jis taip teigia. Jis atvežė dar tą greitoji buteliuką, jam vyko psichozės, išdaužė namus, sumušė. Nuo 5 lašelių? Tai turbūt. Nenupasikeitusio klimato. Smurtavo prieš artimuosius. Ir po to turėjo psichozę, šiaip, sako, kvailioja, bet kad jos spaudimas tuo metu buvo apie 200 ir temperatūra buvo netoli 40. Tai tų dalykų nematom, nes tai, ką mes matom psichozę, kvailys reikia, bet tuo metu vyksta labai sudėtingi procesai. Jis beveik miršta. Jis literaliai miršta. Ir ten tu neturi daug laiko tos rodiklius sureguliuoti, jis atsigavo po paros. Ir nepadarė įspūdžio tas gydymas, padarė įspūdį po to diskusijas. Sako, aha, tai aš čia taip. Ir pasakė tokį dalyką, sako, per daug įlašinau. Per daug. Jis nebekvestionuoja, kad tai yra blogai. Tai yra gerai, bet ne taip padariau. Visi klasikinių medžiagų vartotojai, aš kalbu apie tas 6 sesės, kokainas, heroinas, amfetaminas, metamfetaminas, LSD, MDMA. Jie žinojo vienaip ar kitaip, kad tai, ko gero, kenkia jų sveikatai, bet sako, man čia patinka, čia man ta, bet jie žinojo, kad, o šitiems tai yra gerai.
Ir ne tai, kad blogai, kad vartojau, neteisingai vartoju. Per daug. Jeigu būtų 4 lašai, gal jis nebūtų tėvelio prilūpęs ar dar kažką. Tai va turim. Ir sako, taigi visi vartoja, sakau. Smailas, ko aš nevartoju. Ir jis pasakė žodžius, kurie mane pritrenkė ir aš supratau, kad aš žiūriu bedumį. Sako, o kodėl? Jam buvo keista, jis tiesiog norėjo, jis toks smalsus jaunuolis. O kodėl tu nevartojas? Kas su tavim negerai? Kas su tavim negerai? Tarsime, taip ir yra, kas yra blogai su tavim? Kad tu to nedarai. Kodėl? Ar tu turi sveikatos problemų, gal tu kažkoks tenai alergiškas, ar šiaip kažkokiu turi ten keistumų. Tam, kad tu nevartotum, dabar turi pasiteisinimą turėti. Taip. Ir tai yra tai gražiausias būdimas to, kas vadinamas socialiniu normalizavimu. Ir kaip paaugliui, kuris, sakykime taip, yra visiškai priklausomas nuo bendraamžių, tai man irgi tai siutina. Kai aš buvau jaunas tėvas, dabar aš esu jaunas senelis. Ir aš jau šiek tiek, jau, kaip sakyti, visai kitaip žiūriu. Yra tas netitikimas, apie kurį dabar beje vyksta Vilniuje unikali konferencija. Vilniaus universitete, kurį organizuoja profesorė Tutkuvienė, evoliucijos medicinos. Ir ten daug lektorių iš užsienio. Va šiuo metu vyksta. Taip. Ir buvo labai puikus Lenkų mokslininkės pranešimas. Kodėl paaugliai prisima riziką. Nu, ten visiems aišku, kad ten, kaip sakyti, fizinė branda yra didėja ir 19 metų pasiekia visišką piką. Tačiau žinom, kad smegenų ne tik struktūra iki 21 metų, bet ir funkcijos, ta prefrontinė žievė, kuri atsakinga už tą funkciją, kuris vadinamas įvairiai, bet plačiausias naudojamas terminas yra impulsų kontrolė. Nu, man kilo impulsas dabar. Staigiai dabar. Pasikrapštyti nosį, bet po to aš galvoju, aš tą impulsą suvaldau kažkaip. Taip. Bet jeigu būčiau paauglys, gal pasikrapštyčiau. Ir ta impulso kontrolė, jinai pilnai susiformuoti 25. Balanso sutrikimas tarp impulsų kontrolės ir reward, atlygio ir pavojų. Atlygio ir pavojų. Ta prasme, atlygis, kurį mes gaunam vartodami tam tikras medžiagas arba kažkaip taip rizikingai veikdami, mes gaunam kažkokį dopaminą, adrenaliną. Dar didesnį gaunam. Taip. Ir tada man kilo mintis, kad tas atlygis gali būti matuojamas kiekybiškai. Nes, realiai, jeigu kalbėtume apie neurobiologiją, kurio aš nieko neišmanau, bet mano draugas Osvaldas Rukšėnas išmano gerai, neuromokslininkas, viskas, priklausomybė teorija grindžiasi dopamino padidėjimų šuoliais, ar ne? Kiekybiškai tai maždaug taip, žmogus ten gali gauti dopamino nuo gero maisto, nuo malonių veiklų. Seksas padidina dopamino koncentraciją maksimum 2. Kai kurios medžiagos 3, 4, o yra medžiagų, kurios padidina iki 13 kartų ir išmatuota. Tai apie ką mes kalbame? Tai apie ką mes šnekam. Ir tas revardas, tas atlygis šitų medžiagų amžiuje. Dar labiau tą trapų balansą, kur tas paauglys nuo 15 iki 19 metų jis privalo būti išprotėjęs, nes šiaip 13 išprotėja dėl to, kad vyksta tas prūningas, genėjimas, bet čia jau neuromokslai. Aš tų dalykų visiškai neišmanau. Bet būtent tas balansas tarp impulsų kontrolės ir atlygio, kuris mūsų evoliucijai kaip rūšies šitam trumpam epizodė yra gerokai didesnis negu tokių senių kaip aš ar mano tėvų kartoj. Tu daug negalėjai prisigalvoti. O dabar jis yra nesuvokamai didelis dėl tų psichoaktyvių medžiagų biocheminio veikimo. Tas maras, ko gero, jis ir grindžiamas tuo, kad ta pati atlygio biochemija yra visiškai sutrikdyta ir tos medžiagos yra labai lengvai prieinamos. Kiek man yra pasakoja apie narkotikų poveikį ir kodėl mes norim sugrįžti, tai norim sugrįžti to paties jausmo, kurį tada patyriau. Na, ir ten ta kreivė vis didėja, vis tau sunku. Ar tiesa yra tai? Nes man apie tą apatiją kitam likusiam gyvenimui.
Nu, čia kažkaip tada Čia, bet logiškai labai eina kartu. Mes grįžtame į 20 amžiaus pabaigą, profesoriaus Wolframo Schulzo darbus, ten kaip jisai tą visą atlygio fenomeną skaičiavo. Bet trumpai sakant, priklausomybės esmė yra norėti nereiškia mėgti. Tai tas fenomenas, kuris lingvistiškai yra visiškai nesuprantamas, skamba kaip nonsensas, bet tu arba jį supranti ir priimi, arba supranti, bet nepriimi, arba nesupranti ir nepriimi. Geras. Ir kaip man sakydavo pacientas, sako, man nepatinka, bet aš ten vartoju. Sakau, aš suprantu, kad aš atrodau kvailai, bet aš to negaliu. Man ilgai trūko, kol aš supratau per tos revardo mechanizmus, bet dar ilgai trūko, kol aš tai priėmiau. Tada tu gali, šiek tiek kitaip žiūrėti tą problemą. Ir tai yra atsiminimo reikalai. Jau ta prasme, būtent Wolframas Schulzas padarė ten su savo šimpanzė Giulio eksperimentus, kai grubiai šnekant, pradžioj jam duodavo sulčių pildavo, išgerdavo ir matuodavo dopaminą. Dopaminas pašoka, ne? Sultys skanios, viskas gerai, ten duoda, po to priprato, jis pradėjo reaguoti ir po to jis pradėjo reaguoti, tas jau Giulio pradėjo reaguoti tik kai atneša jau tas sultis dar jam tik tai pila, jam jau tas dopaminas šoka. Tada jis išgeria, viskas sultis kaip sultis. O trečias veiksmas yra atneša sultis, įpila. O ten vanduo? Bet jam neduoda. Įpila, prašau vandens, bet aš jums. Ir jisai taip žiūri, toks šimpanzės intelektas yra 4 metų vaiko lygiai. Ir dopaminas šoka vis vien. Nes jis jau išmoko, kad reikia reaguoti. Jis pamato sultis, jis sureaguoja. Kiek kartų reikėjo atnešti sultis ir įpilti, bet neduoti šimpanzę, kad nesuprastų, kad tai knisa protą. Ir kad nešokinėtų dopaminas, kad jisai, tai yra Giulio, nustotų džiaugtis. Kiek kartų jam reikėjo? Kadangi sakėt, kad po holokausto 4 kartą dar patiria, tai jausmas, kad begalybiniai skaičių. Jo, iš tiesų, šį kartą, jūs taip gražiai iš tiesų, kad profesorius Schulzas jam nusibodo, po 7 metų nutraukė eksperimentą, nes matydamas sulčių pakelį, Giulio duodavo tokį patį dopamino šuolį. Visada. Vieną kartą, kažkada pajutęs, jis visą laiką jausdavo. Ir man teko matyti vieną tokią, išskirtinio mokslininko paskaitą, kuris sakė, kad apie priklausomybės kalbėjo per demokratijos prasme. Demos yra graikų sugalvotas dalykas. Vinstonas Čerčilis sakė, išliks sistema, bet niekas nieko gerai nesugalvoja. Demokratijos principas, kas kiek metų vyksta rinkimai? Taip. Kas kiek metų? 4, 5. 4 metų. Taip. Kodėl? Todėl, kad po 4 metų užsimiršta. Ir vėl reikia dalinti pažadą. Ir tai yra marketingo ir tam tikra prasme politikos neurobiologija. Tu turi pažadėti, kad patikėtų ir visiškai neprivalai 4 metus to pildyti, nes žmogus jau tiki. Jis jau tavo. Jau tavo fizionomijam sukelia, kaip sakyti, dopamino šuolį, o po to turi žadėti arba pildyti, arba žadėti kažką naujo, kad jis vėl patikėtų. Lygiai taip pat yra su psichinių medžiagų bandymais. Čia buvo europiečių tyrimas, amerikiečiai Nora Volkov tokia padarė su pacientais, kurie eina per tą gydymo programą. Metus tempinėm buvo toks pavyzdys su koksu. Pacientas metus gydomas yra nuo kognityvinės priklausomybės ir jo klausia, testuoja, jis tikrai nevartoja. Ir po to daro tokį labai gražų, čia 20 amžiaus 10-metis, tai baziniai tyrimai. Kad suvokti, kaip tai yra gilu ir kaip mūsų sąmonė tame visiškai nedalyvauja. Jau kaip mechanizmas įsidirba. Ir jo galva kiša į pozitronį emisijų tomografą, kurį rodo atskirų smegenų zonos aktyvumą pagal gliukozės vartojimą. Ten išsiskiria atskiros smegenų sritys. Ir deda melo detektorių, kurį labai sunku apgauti. Ir jo klausia,
ir televizorius, ir jam rodo ten kažkokius vaizdus gamtos, sako, tau patinka, taip, man patinka, ten tos zonos kažkaip dopaminas skiria, nu gražu, peliai, miškeliai, meškiukai tenai, kiškučiai. Ir tada keičia vaizdą, kaip kažkas vartoja tą medžiagą, nuo kurios jis jau metai yra gydomas, tai yra kokaina. Ir jo klausia, kaip jūs jaučiatės, ar jums tai patinka? Jis sako, ne, man tai nepatinka, aš sako, metus esu švarus ir man tai visiškai neaktualu, neįdomu ir aplamai, kodėl jūs čia taip elgitės. Ir dabar, kaip galvojat, ką rodo tie du prietaisai? Smegenų pozitronų tomografas ir melo detektorius. Jis sako, man nepatinka. Nu, jie viens kitam prieštarauja. Žmogus įžodinti jau gali kitaip, bet mintimis... Bet jie tikrai prieštarauja, nes melo detektorius sako, kad žmogus sako tiesą, jam tikrai nepatinka. Kas vyksta smegenyse? Migdolinis brandolys, kiti dopaminą skiriantis brandoliai kaip aukštakrosnės užsikūrė. Tai yra, jis nenori, bet mėgsta. Ir va čia yra visiškai geniali mokslininkė. Žmogus pats sakė, kad jam neįdomu, bet jos smegenys sakė, pala. Mes turim savo nuomonę apie tai. Ir žievė, kaip sakyti, mūsų eigoje istorijos vystymosi kaip rūšės atsirado vėliau. Ir tas pasakyti patinka, nepatinka, gerai, blogai, mes žievę galim, bet į pamato branduolius tu per daug neįkalsi. Ten savi reikalai, ten lėčiau keičiasi. Taip, bet Robertai, jausmas, kad jeigu mus vaikystėj, jaunystėj, ne vaikystėj, skatino patirkit, kad paskui suprotingėtumėt ir nebenorėtumėt, tai prieštarauja tai, ką mokslas sako, kad mano patirtys, kol esu jaunas ir noras išbandyti ir dar išbandyti, mane seks paskui visą likusį mano gyvenimą. Aš nežinau, kokia buvo pasiūla, kai augote jūs. Tais laikais pasiūlymas buvo labai paprastas, arba tai yra cigaretės, arba alkoholis. Kito realiai arba nebuvo, ar buvo tik tiems, kurie labai labai ieškoja. Ne? Ir kai kurie tėvai, kurie sako, ai, tai kas čia to, kad tos elektroninės, ar čia tie, sako, aš irgi parūkydavau, iš kampo, ir alaus padarydavau moky. Kas nors nuo to numirė? Ką nors į ligoninę išvežė? Tada tėvai žiūri, aka. Taip. Dabar veža į ligoninės ir dabar vaikai miša. Tai yra kito kalibro pasiūla. Iš kai kurių pasiūlymų negrįžtam. Iš kai kurių pasiūlymų negrįžtam. Ir netgi tos klasikinės medžiagos, kurių tų prisikabinimo koeficientas, sakykime taip, po pirmo bandymo, sako, visų yra vienženklis procentais. Nes baisusis kokainas yra 7-8 procentai iš pirmo karto tampa... Kad tikimybė, kad... Jo, tapsi priklausomas, jo. Yra medžiagos dabar, kur 80 procentų prilipimas. Kiek? 80. Tos pačios elektroninės cigaretės, kartą paragavęs 40 procentų tampa kasdieniais garintai. Tai yra viena iš lepniausių medžiagų. Viena iš lepniausių. Tai yra visai kitas kalibras. Ir mes šnekam, reikia pabandyti. Tai pabandyk iš 9 aukšto iššok, gal pati. Susukam šitą mūsų sagą kažkaip pozityviai į sveikatinimą ir kad Lietuva sveiksta. Visada. Pabandom, Robertai. Jeigu taip jums Lietuva sveiksta. Mes apie Lietuvą, kuris sveiksta. Būk pozityvus. Jungiam šitą. Pasakykit, kur čia reikia. Kaip sako, tas mygtukas? Pusiau pilna, pusiau tuščia. Nereikia, kad pusiau pilna. Kas jūsų manimo eina pozityvumo link? Aš vis dar tikiu žmonijos protu. Aš vis dar tikiu, kad mes gyvename civilizuotoje valstybėje. Ir nepaisant mūsų tokio pasyvumo, mes vis dėlto pasirinksim prioritetus ir bandysim kažką daryti tam, kad, kaip seniokas pasakytų, apsaugotume savo jaunimą. Ne? Ir aš matau daug gerų pokyčių. Aš matau pokyčius net srity, kurią visi ten smerkia, tai yra politikoje. Atsiranda politikoje žmonių, kurie įvardina problemą
taip, kaip ir dera, nes jie patys buvo mokslininkai prieš politiką ir jau ne vienas toks atsiranda. Ir kitas dalykas, mes po truputį iš tos šalies, kuri buvo viena iš mes buvom paskutiniai pagonys Europai, mes buvom viena iš paskutinių šalių, kuri negalėjo diagnozuoti iš biologinių terpių tų naujų psichotinių medžiagų. Nu, mes tiesiog darydom testus, kurie rodo klasikinės medžiagas ir nu, tai 20 amžiaus pabaigos lygio testai ir sakom, nieko neradom, nes viskas gerai. Mes ieškojom kažkurios iš 7 medžiagų, o tų 400 mes tiesiog neieškojom ir sakėm, kad jų nėra, nes nėra nei vienos iš tų 7. Nu, aš nežinau, man pavyko. Dabar mes turim jau yra laboratorijos, kurios po truputį pradeda tos dalykus daryti. Ir kaip mes žinosim, ką Z karta, nes žodis jaunimas toks nuvalkėtas, Z kartas skamba geriau, vartoja, mes kažkiek būsim labiau orientuoti. Jau atsiranda galimybės ištirti. Bet tai yra kol kas ne tiek bendros politikos pasiekmė, kiek atskirų entuziastų pasiekmė. Bet entuziastai varo progresą į priekį. Ir tai, kad pagal tuos TESPAT tyrimus, kurie vykdomi 15-16 metų apklausos, mes vis dar išliekam vieni iš pirmaujančių pagal paauglių vartojimą, bet jau nebe pirmi, kaip buvo prieš 19 metais. Mes po truputį mažinam, tarsi, kažkiek tą prevenciją, apie kurią jūs šnekėjot, bet yra 3 lygių prevencija ir jinai veikia. Ir vienas iš veiksnių, kuris veikia, pasirodo, yra objektyvios informacijos pateikimas apie psichotinių medžiagų sukeliančias sveikatos problemas. Po truputį tai veikia ir aš vis tik išlieku kvailas optimistas, manęs jau gyvenimas turbūt nebepakeis. Jeigu netikėtum, ką darai, tai anksčiau rutina klausimas, tai kam tu tai darai. Kaip tik norėjau pabaigai paklausti, kad ar su kolegom jaučiat, kad gydot? Ar jaučiat, kad kartu su savo skyriaus kolegomis jums pavyksta gydyti? Vis dar kartais jaučiu, bet mes gydom ne tik psichinės medžiagas, mes gydom įvairiausius apsinuodimus, tiek ir tyčinius, ir komplikacijas, ir to paties alkoholio vartojimo, mes turim savo reanimaciją. Vis dar jaučiu ir tas mane džiugina, kai nebejausiu išeisiu tą pačią dieną. Va, nes yra ką veikti. Yra ką veikti ir kol mano kolegos labiausiai bijo, kai aš pasakau, kad einu kažkur, tai sakau, žinot, nuobodu, sakė, eik tu iš čia, nes kai pasidaro nuobodu, jau nėra tikslo kažką daryti. Taip. Ačiū labai visiems. Va toks pokalbis. Fiksavau, kada Robertas atveria akis, kada pasižiūri į jūs ir tada būna koks nors, toks ypatingai svarbus sakinys jums. Čia laida Lietuva sveiksta ir gal pagrindinis dalykas, kurį norisi čia palikti, apie tą, kad tai nėra normalu. Tai, kas mūsų burbului atrodo normalu, tai, kas mums matant kažkokią statistiką atrodo, kad tai ir aš į ją patenku, ne tą skaičių pradėkime rodyti. Skaičius nebūti ten yra tai, ko mes siekiam, o ne būti ten yra tai, kas nauja norma. Neįsinormalizuokim normų. Labai to noriu ir labai to visiems linkiu. Ačiū Jums ir iki kitų kartų. Ačiū. Ačiū, Robertai, duokit vaspaust ranką. Labai gera.